Nu! Gedimino prospekte biškį fotosesiją darom. Iki šilta diena ir važiuoju į universitetą rašyti kursinio darbą. Ne, jokauja. Kursinis palauks dar. Einam į banką išsikeisti litų, kuriuos dar turiu. Ir jaučiu keisiu į dolerius. Sėdam į bolidą ir važiuosim. Perdokit augus atlikėjimus. Važiuojam į Jozą. Nerealus kamščiai. Nu, tik be kiks mažodžio. Hello. Labas. Čia yra antradienio blogas. Tai va, tvarkomės dokumentus į Ameriką. Netvarkingi dokumentai, dėl to ir tvarkomės. Opa. Labas. Ar skani pizza? Ne. Kur čia rasta lėta?